suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir tu eisi susijungti su savo pasąmone. Pažiūrėsi į kokį svarbų įvykį ar prisiminimą tavo pasąmonė tave atves. Trys, du, vienas. Gerai, dabar nusimeti visus tuos sluoksnius, duodi pliūpsnius per kristalą, per pagrindinius čakras. Terminatorius toksai biškit, duodi smūgius šia tokius elektrinius visas šonas. Stabiliai, laikai ašį ir duodi ekspulsiją. Trys, du, vienas. Dariau, vibruoja galva, vibruoja nugara fiziniam kūne. Mm-hmm. Kol kas tamsu, bandau į jausmą gilintis. Gerai, kas tau temdo? Iš kur ta tamsa? Kas bando trukdyti? Kažkaip tai toks atrodo, kad kino teatras, kažkaip matau tokį kaip lauko kino teatrą, ale toks katilakas, kaip stovi ir ekranas, ir ale toks kaip filmas. Mhm. Tu kurioj vietoj dalyvauji? Tu žiūri, tu sėdi katilakė, ar tu tam kino teatre vaikštai? Aš kažkaip iš šono žiūriu. Ar tu žiūri šitą vat į savo vaizdą, ar ne? Jo, aš iš šono žiūriu, kad kas čia temdo, prasme, ir kodėl temdo. Į šoną žiūriu ir tokį vaizdelį išmetė. Mm-hmm. Gerai, pasididink savo. Pasididink dažnius, dabar keli tokius dažnius. Šviesą savo, tu dabar tą šviesą vidinę ypatingai ekspandinti turi. Tu stiprini savo šviesą, savo pasitikėjimą vidinį. Tu kosminė būtybė, tau nėra lygių, tu esi tu. Visas virusas, demoninės jėgos neturi jokios galios ant tavęs. Sprogdini visas tamsas. Trys, du. Vienas. Išmeti visą savartiną ir balastą. Nurenki balastą ir dar kartą nusiemi visus filtrus ir vėl iš naujo žiūri, kas tave temdo. Liktais nuvilnėjo tokia elektra, kažkaip pašviesėjo, nubyrėjo kažkas, toks jausmas buvo, nubyrėjo ir kaip ir nusirbiau tas nuvyrėjo. Labai gerai. Bet neįsivaidavęs. Jaučiuosi kaip vaiduoklis su paklode ant galvos. Mhm, kas tą paklodę uždėjo? Iš kur jinai čia atsirado tą paklodę? Na, kažkaip iš viršos užmetė. Nu, tai tą paklodę nusirp jau, nusimk ją ir suviniok ir išmest. Ir jis tu vienas. Ir dabar keiti erdvę. Dabar šoki per portalą į kitą erdvę. Trys, du, vienas. Biškai pašokinėsim čia aplinkui. Gudrus, kad nebūtų. Buvo, prieš tai mačiau, kas uždėjo, nepasakiau, tik tai kažkokį demoną, ta prasme, tokį kaip iš viršaus per langą išlindęs ir užmėtė paglodę. Ta prasme, aš jau neišmečiau ir peršoko kitais kartu su tuo langu peršoko. Sakyk, baigėsi tavo dabar spektaklis, dabar tiesiai juodą skylę. Mūrinį užfrizinį į juodą skylę. Su dideliu tokiu supranti smūgiu, duodė šviesos smūgį. Taip kaip trenktum kam nors į krūtinę, ne? Va taip tokį smūgį duotų. Taip jam duodi dabar smūgį į juodą skylę. Ais langinės užsidarė. Tarp langinės įkišku iš karto tas pasą, žinai, kaip kad liftas neužsidarytų. Takt ir vse, jisai ten tą lasdą įdedi, dang ir juodą skylę. Greitai tu suveiki.
Jisai veikia, veiksmą veikia, tu prieš jį veiksmą. Vėl atgal regresuoji, sustabdai ir išmeti. Visi gudrumai jau baigės. Na, aš ištraukiau už to lango. Na, da geriau. Nu, tai. Tavo pasąmonė žino, kaip padaryti dabar. Prie kokių emocijų kabinasi demonai dabar? Žiūrėk, eina paieškoti, Ruslanai, tavo emocijų. Kokios emocijos iššūkia vibraciją ir jie, taip žinai, kaip bitutės, jau prie medaus prilindo. Kokią emociją generuoja Ruslanas 3-1? Na, aš ten, kaip dabar ištraukiau iš to, iš tos, nu, kaip ir tokia kaip šviesi siena, ar ne, ir ten langas iš ten, ir jisai buvo langinės susidaręs, aš jį atidariau, ištraukiau iš ten ir išmečiau juodą skylę tą demoną. Ir tas vat klausimas, kokias emocijos, tai aš kažkaip žiūriu į tą skylę, nu, ir kaip tokia tamsa ten, visiška tokia kaip, nu, pirmas žodis, kuris atėjo, tai baimė. Baimė, baimė būti, ta prasme, toks kaip ir ar tai nesuprastas, ar tai čia iš vidaus labai eina, nes man tai visiškai vienodai iš tikrųjų šiaip. Mm-hmm. Bet yra, yra tas, kad toks ar nesuprastas, ar, mm-hmm. jo, ir aišku, ir vat nepasitikėjimas. Ne, gal, jo, paraleliai vat tos vat. Mm-hmm. Gerai, dabar ta sena baimė iš kažkokių tai reinkarnacijų. Kada Ruslanas dar nebuvo pažengęs, tas vat nebuvo įgavęs tos informacijos. Kokios ten gilios baimės susiformavo, kad buvai nesuprastas? Kokia tai buvo reinkarnacija? Kas įvyko joje? Tave atstūmė, tave išjuokė, tave nužudė, tave pasmerkė. Kas įvyko, kai tu buvai nesuprastas? Koks veiksmas buvo 3-1? Na, aš šito klausimo vidury kažkaip man rodo mano vaikystė šitoj reinkarnacijai. Mm. Nesuprastas buvau, pastatytas į kampą, iš tikrųjų nesuprastas tėčio. Dėl to, kad man atrodė, tai yra mano teisybė iš tikrųjų, ir jisai neklausė, jisai kalbėjo savo tiesą ir viskas, ir jisai nu, tiesiog savo tiesą turėjo ir viskas. Mm. Ir aš tai kažkaip suprasdamas, nu, va, šitą vietą kažkaip labai, labai įsiskaudinęs visą laiką buvau, visą laiką. Ir darydavau lygiai taip pat paskui, nors jisai... Jo. Taip. Nu, gerai, tai šita dabar plokštelė, kurią užgeneravai, ir jinai užsisukė kaip kokia garmoška, žinai, vis tą sugedus plokštelė, jinai... Ta palaiko tą emociją, dar tą seną, va, tą emociją. Užsispyrimas ten tavo buvo dar noras parodyti vis dėlto. Ir va, ta abyda, žinai, tas va, įsižeidimas, kad vis dėlto. Gal ir tavo netgi buvo teisybė, o ne tėčio, bet tau reikėjo, kodėl tau reikėjo paklusti, va, nusileisti, jo. Tai? Va, įvardintas žodis, iš karto šurpai nuėjo per visą nugarą, nusileisti, aš negaliu nusileisti. Mm-hmm. Va čia turbūt ta tikroji, iš tikrųjų, kas pradžiai yra, negaliu nusileisti ir paskui eina visas tas ir urtuliuojasi viskas paskui jau. Visa grandinė balaganas visas verda. Taip. Tas nusileidimas, negalėjimas, nusileidimas, pripažinimas dabar. Kiek tau yra svarbu, kad jo buvo teisybė ar tavo teisybė? Nes tai buvo vienas tik momentas. Tas vienas momentas, jeigu tu negali nusileisti, perlipti per save, jis gali pasidaryti virusinis, ilgai tęstis, kaip ir dabar va įvyko. Taugi neapsimoka, supranti. Tai vat kas čia yra? Ego kažkoks yra nenusileidimas. Tiesiog, pofik, nusileidau, žinai, nesvarbu man čia. Vat kodėl, su paprastumu, kodėl tau nepavyksta, kas viduje trukdo, trukdė tuo metu tau va tai, kad nusileist. Va, nu, su, tėtis didesnis, vyresnis. Tokios taisyklės yra žaidimo. Tėtis turi komanduoti, o aš esu vaikas. Aš turiu priimti, vykdyti dabar, ne? Supranti? Ir va, jo, čia... mane, aš supratau visą kitą, čia iš giliai yra jaučiau. Man kažkaip tai toks eina jausmas, kad, nu, aš tai atsinešiau iš tikrųjų ten iš kitų reinkarnacijų, čia tai buvo tik pasekmė, kad jisai buvo toks
Aš irgi toks. Kartą parodė, tau dar parodė, iškėlė tau iš naujo tą nenusileidimo, tą efektą, tu supranti. Uh-huh. Tai dabar iki dar senesnės reinkarnacijos, kada tu nenusileidai, dėl ko nenusileidai, kas ten vyko, koks čia ego sužaidė, kas ten viduje yra užmėgsta, koks mechanizmas 3-1. Kažkaip nesąmonė tokia atrodo, matau. Tokie, kai būna kirminai šliaužintis, taip, tu prasme, pakelia tą kupą ir šliaužia, pakelia ir įsitiesina, žalias toks šviesiai. Mhm. Ir kur su tais kirminais keliauja, kur tu esi? Šliaužia. Nu, vaizdas, tas kirminas didelis, aš atrodo toks mažas ir nelabai suprantu, kas ten aplinkui yra. Klausk pasąmonės, kodėl rodo tau tokį vaizdą, nusimk visas hologramas, nuimk dabar visus filtrus ir dar kartą pažiūrėk, ar čia tik tai kirminas yra, ar čia yra kažkokie demonai. Kas čia per dalykai, 3-1? Aišku, filmą visą tą togų rodo, pasąmonė. Teisinga vaizda. Man dabar, va, kaip ir ten tas kirminas, tai kaip, aš matau kaip jį, kaip tokį, kaip metalo laužas savartyną, tas metalo laužas, tai yra kažkokias, tai nu, tiesiog grandinės, ta prasme, jos persipintusios emocijos visokios iš tikrųjų. Mhm. Tas laužas, žinot, tai paimt metalą, kažkokį tai laužas sumetys, ten kažkokį vienas galas sukimba su kitu, persineria, persipina ir jie visi taip susiję ir dabar va, tokia gaunasi kaip grandinė. Ir kupė tą grandinę neišžanti. Jo, ir ten jeigu vieną kažką, tai ten duodi į vieną signalą, jį pastuksi neina per visus ir kažkas tai, kažkokia tai stipriausia paskui ir išmuša. Užtenka dabar mažiausios emocijos kažkokios, kad ten nu, išjudint. Gerai, tai dabar šitą metalo laužą, kaip tu gali sudeginti jį, kaip tu gali jį išlydytis dabar, su kokia šviesa, su kokia energija, kokis dažnis. Lydai šitą metalo laužą, 3-1. Bandau kažką daryti, bet man pirmas vaizdas buvo tai, kad aš įsikai išliaužiu, aš galiu atidaryti ant juodai skyrių ir jisai išliaužiu, bet ar aš transformuosiu tą, tai man, ta prasme, neteina toks, man čia padės tas, ta prasme, tas va, toks va, dalykas, kad aš tą metalą laužą išmėsiu. Jausmas, kad aš turiu jį suvokti, iš tikrųjų, tą. Kaip susiraizgia tas raizgalinas, taip. Taip. Kad jį išmestą aš galiu. Nu taip, išmestą čia labai lengva. Bet jį išanalizuoti, ar ne? Nu, kada jis užsimėsgė tas metalo laužas? Taip. Dar kartą regresuoji, kada jis pradėjo mėgsis, dėl ko jis pradėjo aukti tas metalo laužas? Kokios čia emocijos labai, kas čia kažkoks tavo vidinis užsispyrimas, kažkoks vidinis nenusileidimas, vidinis kažkokia, vidinis tas ego, ar kas čia toksai buvo stipraus, tokio stipraus, tvirto labai, ką tu tokio kažkokius karapasus čia savo daryti, iš kur tas vat, metalas tas visas susiformavo, tokios emocijos, 3-1. Aš šitą kažkaip matau tokį vaizdą, kad kaip ir esu kažkoks tai žmogus, toks priklaupęs ant vieno kelio, tokio kažkaip sprerijos lygtais ir priklaupęs ant vieno kelio, galvo nulenkęs, delną padėjęs ant žemės ir jaučiu, kad kažkoks tai ir tai pyktis, ar dar kažkoks, ar keršto noras ir netoli matau kalnus ir taip prasme, man taip kažkaip tai man jūs nerodiklis iš tikrųjų, kad jūs esate keli absoliučiai toks, kad aš tipo, man nesvarbu vienodai ir aš taip prasme, kažką padarysiu, nu kažkas tai atsitiko tokio, kas man inspiravo va, tokį vat, pyktį ir kažkokią tai keršto jausmą. Mhm, taip, čia tas su metalu biškiai, aha, asociuojasi pyktis kerštas, taip, gerai, labai toks jau metalinis, toks karinis nusiteikimas, toks, žinai, karžygiškas, toks, vat, kažkas, dėl ko tu įdomu supikai, kas tave taip supykdė smarkiai, koks buvo scenarijus tos reinkarnacijos.
Aš kažkaip ant žemės jaučiu pykti. Ant žemės? Ant pačios žemės, jo. Uh-huh. O kas badas užėjo kažkoks, ar kažkas derlis neužaugo, kažkas kas įvyko? Kodėl tu geras. Man įdomiai iš tikrųjų dabar stebiu kūną, ar fizinį, dešinė ranka dreba. Įdomiai. Normaliai. Čia ta, kur buvo ant žemės padėta delno taip pat. Va. Dėl ko buvo priežastis supykti ant žemės? Kas įvyko? Kodėl konfliktas įvyko ir tu pyksti ant žemės? Kas atsitiko prieš tai anksčiau? Ką pasąmonė užfiksavo? Priežastis, dėl ko supykai ant žemės? Ir tu bandai grumtis su jie. Kažko netekai, kažko netekai. Labai svarbaus kažko, kažką tau atėmė, kažkas įvyko, trys, kažką reikėjo paaukoti, 3, 2, 1. Kas įvyko? Man kažkaip rodo, kad ten tos du kalnus, tokius kaip mačiau, jie išsiveržė ir išlindo, tvarsime, tokie nu, dideli kaip ir būtybės tokios didelės. Ir jo, ir aš, prasme, aš žinau, kad aš kaip ir toks esu, bet aš negaliu nieko padaryti. Kaip jo, kažkas tokio. Suvokimas yra, prasme, kad aš nu, netekau galios ar kažko, kad ir iš pykčio, ir iš piktumo, to prasme, ir iš nevilties tokios, nu, iš sumišimo, krūvos, baimė ir taip toliau, ir pyktis, viskas vienoje vietoje atrodo. Va tas visas savartynas. Uh-huh. Va tas va, visas, va, jovalas, viskas vienoje vietoje, vieną krūvą, to prasme, toks kaip užgriūna iš tos, nu, čia toks kaip iš nevilties baimės. Mhm. O dėl ko ta neviltis atėjo? Kas įvyko tavo gyvenime? Dabar šiek tiek regresuojam atgal prieš ateinant prie tų kalnų, kur tu atsiklupi ant kelių ir vieną ranką pasirėmi žemę. Kas prieš tai nutiko? Ko tu netekai? Kokia netektis, neviltis? Kas atsitiko tau, kad tu viską atrodo praradai, sugriuvo pasaulis? Bet tu nori kažkam kažką įrodyti, kad man nesvarbu ta didybė kalnų, bet aš vis tiek tas mano piktis ir kerštas didelis. Vat kas tau atsitiko? 3, 2, 1. Regresuoji atgal. Nebijai pažiūrėti į tą veiksmą. Kodėl nusivylęs toks? Aš kažkur tai jau tarsi nugarai atgal, taip pat nuvariau kažkur tai. Gerai. Ir kas vyksta? Ar tu turi šeimą, ar tu esi kažkoks genties vadas? Ar tu Man kažkaip tai paduoda kūdikį aplinkui, aš taip prasme nelabai kažką ir matau tamsą labai ir paduoda tokį kūdikį, man naujagimį paduoda. Mm-hmm. Jis toks visas šviečiantis, visas, taip prasme, tai dar į drabužį kažkokį suviniotas, šviečia viskas aplinkui, taip prasme tamsą, jisai visas šviečia, ten pilna, taip prasme, kažko tai yra. Ir aš jį paimu ant rankų kažkaip. Ir gerai, tu paimi tą kūdikį, tau kažkas įteikė tą duodą kūdikį. Ar tau liepia jį saugoti, ar jisai grėsia pavojus tam kūdikį, ar jo mama mirusi, kas įvyksta? Aš nežinau, kažkaip man atrodo, ar tai mano akis raudonas, ar aplinkui, tu prasme, ten tai tamsoj akis raudonas vis, ar taip jaučiu, kad demonas, kad pats būčiau. Kažkoks reikia gal. Nu, dabar viskas ramiai. Demonai, gerai, demonai seka šitą kūdikėlį, ar jie nori kažką jiems padaryti, ar jie nori atimti iš tavęs tą kūdikį. Kas vyksta tenai? Aš jau kaip ir nematau, bet aš jaučiu visą tą tamsą, kuri prisertina. Mhm. Tą kūdikį laikau kairiai rankoje ir su viena, prasme, su dešinė, tai
lasdą tokią turiu ir jos taip ryštingai atsukau. Gynyba, aha, okei. Okay. Bet nesertikit. Gerai. Dabar ta prieš istorija, aha, dabar mes nebijom tų demonų, tos demonus už fizinį, už šviesą. Dabar paleidi tokius lazerius šviesos, tokius spindulius, kurių anksčiau nemokėjai paleisti tuo metu. Dabar tu žinai, kaip juos paleisti, už fizinį visus šitos demonus išmeti. Dar žiūri pasaulės, prašai parodyti vaizdus. Kas yra mama šito kūdikio? Kodėl tau šitas šviesus kūdikis? Kodėl tau jį reikia? Kas tau įdavė jį? Kas čia vyksta? Kodėl tu jį turi saugoti, ginti? Kodėl tokia tau pareiga dabar 31? Ar tu esi kūdikio tėtis ar ne? Aš nesuprantu, ar jo tėtis ar ne, bet man atrodo, kad mama ir kažkaip ta mama kaip ir mirus, bet ne, tas kūdikis ką tik gynės, bet mama kaip ir jau sudulėjusi toj gimdyvės lovoje. Supratau. Prasmenys, kaip mumėje subirėjusi. Supratau. Gerai, tada toliau į priekį važiuojam, gerai. Įvažiuojam į priekį, vadinasi, tu gauni tą kūdikį, tu turi jį saugoti, ar ne? Tau įteikta, įduota tai, ką turi kažką tai apginti, kažką šviesaus tu turi ginti. Ar tu praradai paskui tą kūdikį? Kas įvyksta toliau? Koks scenarius? 3-1. Ar iš tavęs atima kas nors tą kūdikį? Na, kažkaip lieka toks jausmas, kad tuštuma. Tai gal gali būti, kad ir praradau. Praradai, aha, praradimas kažkoks, ane. O kas iš tavęs atima tą kūdikį? Kodėl tu prarandi? Kažkokią klaidą padarai? Kas įvyksta? Tu nepamatai, nebuvai pastabus, kažkas tave apgavo, kažkas nuviliuoja, kažkas užmanipuliavo, kažkokie demonai, kažkas užsnudai, kažkur užmigai. Kas atsitiko su tuo kūdikėliu? 3-1. Kokia pasąmonė informacija tau parodys? Ir keistas vaizdas, tarsi aplinkui viskas taip nenatūraliai balta. Tarsi pieno spalva. Sustingdyta, ta prasme, į tą spalvą. Aš ir pats sustingdęs, tarsi kovojus kovos akimirkui. O už manęs, kur stovėjo vaikas, bet jis jau kokį 3 metų. Jis tokia ten kišenė likusi. Jisai dar ten stovi ir ateina ir nuneša į prasme. Kažkas jį pavogė, pagrobė. Taip. Aš ten toks, kaip ten piene, tokiam, kaip visas užšaldytas. Mhm. Išlempi dabar iš to pieno, aha, išlempi iš to pieno, gerai. Nu kažkas, aha, mums neužtenka elementų, bet galim vat, bandyti vat, tą scenarių sudėlėti. Tu netenki kažko, dėl kažko dabar pasiryžęs kovoti, daryti, užpykęs visas ant visko, supranti, vat kas čia dabar ta visa neviltis ir tas pyktis, visas susivėlė tos visos emocijos. Kas tavo yra priešas iš tikrųjų, kas pavogė tą kūdikį 3-1? Greičiausiai tai demonai. Bet tas vietas toks kažkaip eina, kad tas kūdikis tai kaip dalis manęs, iš tikrųjų. Aš norėjau sakyti, bet tau nieko nesakiau. Ta tavo šviesa, ja. Kurią tavo šviesą paėmė pavogė, supranti? Dalis manęs. Nenorėjau takot. Tavo telepatijos. Taip, ta šviesuma, ta dalis tavęs, kurie paėmė, jį atėmė ir tu labai smarkiai supikai. Dėl to, kad jie tau išrovė tą tavo šviesą. Dabar supikai ant žemės. Tu gal žinai, kad žemė ar tas vat, po žemė kažkai yra, kur tie demonai visi gyvena. Kodėl vat, tu ten pyksti? Gerai, dabar yra kažkokie demonai, stiprus demonai, kurie vis dėlto pasielgė ir atėmė tą tavo šviesą. O tą kūdikį pasiėmė.
kur jie dabar jį laiko, uždarytą tą kūdikį, trys, tu vienas einam į jų slėptuvę. Aš pamačiau tokį, kaip ar tai skulptūrą, ar ką, kažkokį toks milžiniškas realis, kad būtų. Bandau skenuot, kas čia yra. Gerai. Jie ten tas akis kaip stebėsi tarsi. Ir tas savo akis. Visas hologramas išmetinė, viską. Aš kažkaip išsididinau. Gerai. Išsididinau ir ta prasme, taip kažkaip stoviu į atsirėmęs į savo lazdą, nulenkęs galvą, sėdėjęs kaktą ant tos lazdos. Ir kažkaip vat, po žemę aš matau, po žemę po savim matau, vat, ta prasme, ten kažkaip ten per tą lazdą. Tokia kaip juoduma yra ir tokios kažkokios irgi kaip raudonos linijos. O kas ten yra, nesuprantu, bet kažkaip atrodo, kad ten turėčiau eiti ieškoti. Gerai, nebijokit, nerk, teletransportuojas, nerk į tą jų raudoną. Aš galvoju, kad, prasme, kaip čia galvoju, nu, toks irgi, ar čia aš žiūriu į save, prasme, į savo gelmę žiūri, matydamas, tu, prasme, žemėje tą vaizdinį, ar čia žemėje yra, tai koks skirtumas reikia nerti. Teisingai. Net negalvok, teisingai, labai gerai pasakė Ruslanai, kuo mažiau svarstymų. Tu neri tenai ir atsistoji prieš priešą. Prieš priešą, kuris demonas pavogė mano šviesą, 3-1, atsistoji į priekį. Rodai, kur uždari mano šviesą. Jis... Na, jisai ugninis toks. Na, va. Ne juodas, taip kaip būna ten akis raudonas, jisai pats visas... Visas ugninis raudonas. Jo, visas ugninis raudonas. Na, riebus tai toks. Pykčio tas toksai pykčių, kuri maitinasi, pykčių va to, nenusileidimų, nepasidavimų. Čia tas toksai, žinai, toks va tai jau toksai. Ja, čia tas ir iš karto įstoikė, pasilinkė, tipo, kaip čia, tu čia taip. Taip, viskai čia atsivartyta, ne? Ja. Tas pats, nes tai aš taip nusišypsojo, tu prasme, jis taip sumažėjo atšoką, tu prasme. Atėjo laikas, sakyk. Aš kažkaip užaugau, per daug nematau jo. Susilygiau biškį šiek tiek. Nieko jam tik paprasčiausiai pasakyk, kur mano ta dalis yra ir sakyk, susirink visą savo savartyną. Tavo visą dažnį, energijas ir taip toliau. Nebeveikia viskas. Aš jau subrendau, pribrendau išmesti tave visiems laikams iš mano erdvių. Aš atsiemu savo šviesą. Visiškai ramiai, normaliai, pasitikinti savim. Kažkaip, kažkokiu būdu aš ten jau tai ištransliavau, jisai man rodo, prasme, pasisižiūrėk už nugaros, bet aš nuo jo nenoriu nusisukti į tarp pastą. Bet matau už manęs tarsi, nu, čia kaip kažkokiai tikrai oloj yra ir tokie kaip skykiai angos oloje ir, ir tokie tarsi altorėliai, žinot, kaip būna ten įdėti ir ten tų šviesų tokio, tu prasme, įdėti. Aha. Daug. Laternė, kokia laternytė, aha, nu supratau. Ir tokių vat urnų pridėta ir ten tų šviesų iš tikrųjų daug pririnkta. Ir aš taip kaip dabar skenuoju, tai kaip tokie koridoriai yra ir jo ir jie. Ir tokių urnų pristatyta labai daug koridorių padaryta, bet vat aš jas dabar matau atidarytas, nes šviečia, bet šiaip jos
uždarytos tiesiog su tokiu, nu, nu, kaip koloje jos įkištos kažkaip. Tai dabar tu identifikuoji savo šviesą, tą, kur jinai yra uždaryta? Tu išfrizini tą demoną kažkaip. Demoną, gerai, aš jį užšaldau ir kažkodėl tai matau, aš tai kažkokius tai simbolius ir dar kažką, ar tai kryžių, ar dar kažką ornamentus, po to prie kitų aš nematau. Po apačią dabar šito viso. Gerai, tu neutralizuok tos simbolius su šviesos kalba. Tu pasiėmi absoliuto šviesos, jos tiesiog nuplauni tos simbolius, neutralizuoji, jie netenka jokios prasmės, nei energijos, nei informacijos, jokios vibracijos, pasidaro neutralus, nulis, anuliuoji. Čia panašu į magiją. Panašu į magiją, tu prasme, jinai toks, kai aš ją vat neutralizavau, kad kau, matau, plaunu, tai tokius kaip, jinai su manim koreliuodavo ir darydavo, tu prasme, tokį, jo per tą, per ieškojimą vat tokį, kad ir tą aktyvavimą, vat, tu prasme, to vat aktyvuodavo tarsi kažkokios, tai mesdavo, nežinau, signalus, kad va dėl šito turi supykti, va dėl šito, bet net nesuvokia dėl ko. Taip, čia giluminis toks atkoduoti tokia. Bet net, aš dabar taip bandžiau išjausti, aš net nesuvokiau dėl ko, iš tikrųjų, kokia ta tikroji priežastis, iš tikrųjų, net, nu, viską paviršiai matau, iš to vat savartino, bet kuris suskamba, ta prasme, bet viskas, nu, į vieną signalą suėmė, nu, ta prasme, aš suprantu. Jo, į vieną signalą, taip. Ir tau tai lemputė reikia supykti. Ir supykti, išgeneruoti, ištransliuoti tą energiją, viskas. O jiem reikia tik energijos. Tai čia ir yra toks mechanizmas. Bet per burtus paimtas, man kažkokie dar burtai buvo, va, tau padaryti. Taip, buvo burtai tikrai. Už tai kaip smagiai supykai. Aš tų burtų kažkaip labai, labai daug aptinku. Labai daug. Nežinau, pats gal pridaręs. Nu, matai, supranti, sako, kai mum pradeda daryti vat, per vieną gyvenimą, antrą, trečią, ketvirtą ir taip toliau, kažkas mums pradeda burti, tai mums reikia pradėti tvarkytis. O kaip tu sutvarkysi burto energiją, jeigu jos nestudijuosi? Nu, tai pats turi studijuoti, daryti, praktikuoti, kad suprastum, kaip veikia ta magija tos energijos, ar ne? Nu, labai taip. Tai čia yra normalu, kažkoks toks, va, toks įdomus dalykas. Mum duoda atsit, mus būrė ten kažkoks už šono paslapčia kažkas, tai tu net neįsivaizduoji, bet tavo pasąmonė žino, tai tavo pasąmonė priveda prie ezoterikos, kad tu pradėtum analizuoti, ją studijuoti, nagrinėti, kad suprastum, kaip išryšti paskui tą visą savartiną užpakalikas tau jau pridaryta. Tai čia taip labai įdomiai veikia toks va, mechanizmas. Bet čia demonai, jie nemoka to daryti. Prasme, čia yra, jie kažkaip irgi gavę šitą, kaip... Jie nemoka to daryti. Priemonė. Jie, čia yra valdymo priemonė. Nu, kažkokias, va taip mus valdo, ar ne? Su tom visom ezoterikom. Valdymo priemonė, taip, bet jie patys, kažkaip aš nematau, kad jie mokėtų užsiminėti šitą magiją. Jie... Taigi burtai atėjo iš visų aukštų planetų. Druidai burtų, elfų burtai, fėjų burtai, drakų burtai, iš tų visi atėjo, supranti, jie tik tai tenai, nu kaip, nusirbė paskui, kai mes čia atėjom, per tą virusą atėjo visi burtai pavirsta, supranti, ta magija. Magija tai yra energija. Energijos manipuliacija yra magija. Kai tu žinai, kaip manipuliuoti ir nukreipti energiją, kuria linkme, tai yra jau burtas magija. Nes tu duodi jai intenciją ir kryptį. Ir vyksta magija. Labai paprasta. Taip, šiaip tai paprasta. Taip. Kai žinai, viskas paprasta. Aš matau dabar tą kryptį, visą ir tą intenciją, jinai grinai, vat, kur aš bebūčiau, ką bedaryčiau, realiai, jinai mane suranda.
prasme, nes yra kryptis, yra ta vibracija ir tokia kaip eina. Viską neutralizuoja dabar, išriši. Išriši, išpini šitą energiją, jis tavęs nebeturi sekiuoti. Nunulinėje. Nihilinė, anuliuoji. Aš paėmiau iš kažkaip siūlą tokį atrišau ir dabar iš nupjaunu sagą pririštą. Nu va, gerai, viską meti į juodą skylę. Konsumcijai baltai šviesai. Padariau šitą. Kai jau susirinksi tą visą savo šviesą integruotis ir neri tiesiog smūgį duodi ir išeini iš tos erdvės šitos raudonos, to raudono demono. Bandau visą ją pasimti. Susigražinti. Jie primontavę dar religinį iš tikrųjų tą vat kryžių kažkokį tai. Originį. Su absoliuta šviesa ištiesinė, išdidinė šitą, išdžiulinė tas kryžių. Neutralizuoji. Aš jį kažkaip paėmiau, išėmiau. Išėmiau ir pastačiau, atrėmiau į tam demoną, palaikyk. Tavo atributas, tavo simbolis ir laikyk, nešiokis su savim. Man jau nebeklyjok. Apkraunam visais kryžiais, ten kryžių kalną visą ant galvos jam užmauni. Oi, ten gali. Nu, užgriuvo į kryžiai dabar. Nu, va toks va metalo laužas pasidarė krūva kryžių. Ir ten net nesimato, kad kryžiai krūva metalo laužo, iš tikrųjų, ten jodą pasugriuvo. Nu, va, viskas, nu, tai tą visą metalo laužą. Supratai, va, kiek kryžiukų buvo ten pridėliota. Šiandien paliekė šitą erdvę uždarai, tu išsprendi šitą rebusą, išsprendi šitą savo mislę. Aš vis nuleisiu į kanalizaciją tą demoną užšaldytą dar. Gerai, leis. Ir su šviesa užmūryk. Užcementuokite mes su šviesa. Negrįžtamai atgal per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas. Jis nebeturi tavo koordinačių ir jokių kontraktų. 3, 2, 1. Ir va čia va tas momentas, kai kažkaip man va šitas sunku padaryti dabar, iki galo atsipti. Kas neleidžia padaryti dabar? Pasitikėjimas, kur ta valia ryštas, kad tu esi bosas čia šitoje erdvėje. Tik tu darai veiksmą, niekas kitas negali daryti veiksmą čia. Ta pati situacija, iš tikrųjų, va, ten, kaip ten buvo su to pieno, ar ne, kad ten aš ten jaučiausi, kad užšaldytas tą pieną. Tai dabar ten iš tavo la, ten vidury stovėjau, ten pasiėmiau šitą savo tą energiją visą baltą. Ir jie pradėjo iš sienų lysti ir supti mane. Tai raudoni kiti. Va, taip. Tu neleidi draudi, o tu atgal atbuliniu. Supranti, sukuri, jie tave suka, ne? O tu atbuliniu prieš laikrodžio rodiklę, tai pavažiuoji tą visą spiralę. Inercija tokia, atsuki jų visą intenciją, jų sukimą, jų susuki atgal iš karto veiksmą darai. Sustabdai. Aš dabar sukinėju, pirmyn atgal. Va, tu bosas esi, ne jie tave suka, tu juos suki. Tu prasme, jie manęs apsukt norėjo ir pakarto toks tą patį veiksmą atlikti, tai tipo, dabar tu pas mus jau esi, ne mes pas tave atėjom. Nu gerai, tai aš tada jie... Neveikia šitie žaidimukai jūsų visi. Sprigtą duodi ir nežinomės iš šitos erdvės. 3, 2, 1. Uždarai išmeti iš visų juostų šitą erdvę. Į juodą skylę suspaudi. Ta viša laužo savartyną irgi dabar išrišai, pagaliau supratai, kas čia per savartynas to keršto, tos visos va, pykčio energijos ir taip toliau visas emocijas.
suspaudi su šviesa vieną mažą burbuliuką padarai ir jis prikta irgi juoda skylė. Tą geležinį burbuliuką. Aš taip, ta, kur ten buvo toj oloj, aš juos visus pasukau taip, kad eikit visi į juodą skylę kažkaip, jie ten iš, ten iš tos erdvės jie nugarinėjo ir ten, kaip sakėt, per visas juostas, laiko juostas, ar ne. Tai toks, ta prasme, toks metalo, to, vat, nu, tas metalas, tai kaip tas metalo laužas, nu, tai tos visas, kaip sakyti, kabliai emocijos jo ir byra iš tarsi iš dangaus, to prasme, nu, to kurvo tokio ištisai, nu, greitint reikia. Greitai, ką, man greitai jums greitai, kad ten viskas susiakumuliuotų, viskas į vieną vietą ir susitrombuotų ir viskas ir užsipliumbuoja visiems laikams per amžius ten tam juodoj skyliai, ten jau jie viskas visio. Čia praeitis, čia nebeturi daugiau energijos, nebeturi informacijos ir nebegali rezonuoti tavo laukuose, nei tavo šviesos kūnuose šitą informaciją. Ištrinta. Dabar ten, kur buvo iškrita iš to, iš kaip iš viršaus, nu, toks vaizdas, nu, iš nušvito tokia gelsva šviesa. Labai gerai. Išsimes visus filtrus, hologramos, apsižiūrėk, apsidairyk. Ištrauk dar visas tas emocijas, tą tokį nenusileisi. Metam, man karių statulas, smetokius karių vaizdinius, kad va tu. Kaip, nu, tipo, aš skaitau taip, kad nenusileist, nu, kariai nenusileidžia. Tipo, va taip padarau, metam, man pasąmonė, kad šitą reikia kaip irgi išdirbti, suvokti, kad yra strategija, kas yra nusileidimas, tai yra nepralaimėjimas, tai yra išminties dalis. Taip. Labai gerai. Nes įsivaizduok, tu atrasti geresnį išėjimą. Tai reiškia išeiti. Ne kad nusileisi ir būsi prastesnis, supranti? Ne, tu būsi gudresnis, nes tu išmintingesnis. Atradai visai kitokią išeitį. Taip. Aha. Atėjo, kad atėjo pas mane dabar. Gerai. Taip. Nu va, kaip šauniai. Gerai, kokios dar emocijos yra, vat, inkaras, koks dar yra, vat, tas, vat, tas visas pyktis, pykstis ant žemės, dabar tiesiog žemė pasakyk, nepykstu, aš labai supratau, dėl ko, viskas čia yra tvarkoj. Ta žemė tai tavo visas pagrindas, visas supranti, tavo būsena ta visa. Tu susitaikai. Supratai šitą ženklą, išsprendi šitą ženklą dabar. O dabar aš vėl tą patį vaizdą matau, kad palinkęs ant vieno šito kelieno, taip, ir ranką, dešinę ranką padėjęs ant žemės. Aš jį sakau, kažkaip dėkingas aš to. Labai gerai. Aš sakau, aš tave prisimenu. Mhm. Tu mane irgi prisimeni. Taip. Ir dėkingas, ir žiūrėk dabar įdomiai, nes tu tada pasakai, kad ir kas čia tavo tie didingi kalnai, aš irgi čia toks didingas. O tu dabar gali netgi jai pasakyti, aš esu dėkingas, kad tu su ta savo vat, didybė gini mane. Tai nereiškia, kad tu prastesnis, supranti? Bet tu dėkingas, kad jinai mūsų saugo, nešioja, gyna, duoda, augina, mūsų supranti, rūpinasi. Už tą didybę jos mes esam dėkingi. Tai nereiškia, kad mes mažis kruzdėliukai. Bet mes priemam jos tą visą, supranti, energiją, energetiką, didybės, grožybės, grožio. Aš labai norėčiau patikrinti vis vieną tokį dalyką. Ten tie, vat, kad tokios sakiau, kad išlindo būtybės mane paskutinėse šitose hipnozėse pastovi matosi, aš jos kažkaip pirmą kartą pamačiau, šį vardinau jos titanais.
tie titanai, tu prasme, kažką, tai jie ten septyni, ar jų ten kažkiek daugiau, ar kažką jie stovi, kaip ratų ir pastovi saugo, ar tai kažkokia tai irgi viena, kažkokia tai, ar tai žemė, ar dar kažką. Ir dabar man kažkaip metasi toks vaizdas, kad vat, kai aš dabar matau, kad aš sakiau tokius žodžius, kad ar tai tokia, kad aš, nu, toks pyktis dėl kažko, tai kad, dėl, kad aš didelis ir visa kita, ir man tie vat, iš tų kalnų, tie išsiveržė kalnai ir išlindo irgi tokias vat, būtybės, ta prasme, kaip tie titanai. Mm-hmm. Ir man, aš to neįvardinau ir neįgarsinau, kad, prasme, kad yeah. kaip ir, kad, kad man lyg ir parodė, kad aš toks esu, vat, ir, ir kad tipo, kaip ir kaip ir gali pykti ir taip toliau, bet tai, kad, nu, vat, iš tos didybės. Mm-hmm. Vat irgi kažkas tai tokio, vat, kažkaip va taip, mano, vat, riša visą šitą, vat, seką, o kad jeigu grįžtas... Teisingai, teisingai, taip. Tai ta didybė, išdidumas, išdidumas, nu, kaip pasakyti, jau yra, nu, nenaudingas mum. Mums nereikia būti kažkokiais išdidžiai. Mes žinom, kad mes dideli, bet mums nereikia didžiuotis taip ir kažkam įrodinėti, kad mes dideli. Tu supranti, kur yra esmė? Jo, aš šitą suprantu ir, ir aliuziją suprantu. Taip, ir puikybė, ir su ta didybė, ir visą kitą. Šitą, man kažkaip, pat, aš ir sakau, kad noriu patikrinti, ar ten yra kažkas, tai mano avataras. O tas, tas titanas toks, tu prasme, ten tas šviesos kūnas toks, ar čia visgi ta iliuzija yra, tu prasme, va, ta, į, į, į tą ego ir į tą didybę ir, ir tą tokį, nu, norą atrodyti ar būti tokiam dideliam labai ir, tu prasme, ir tokiam galingam. Tai vat šitas va, vieta. Ir per šitą va, vietą, mane sakau, vat, visą tą savaitę ir net praeitą savaitę, aš tą, kai pamačiau, jo mane pradėjo trumpint, aš ten labai daug energijos ir mentalinės numečiau, tu prasme, ir, ir visą kitą. Bet hipnozėse man kaip ir nekilo to, tokių abejonių, kas ten yra iš esmės. Bet per, vat, per mentalą, per emocijas, man fizinė erdvė iš tikrųjų labai smarkiai ėmė. Ir vat, būtent per šitą vietą. Bet toks draskimasis, tu, arba tu, tu nori toks, arba tu, kaip pasakyti, kad tipo jo tu toks esi ir taip prieštaringai plėšosi, tu prasme, tas visas mentalas, kad tu čia, čia tavo ego. Ir, ne, bet tu čia esi iš tikrųjų toks, ne, bet čia tu, tipo, tu toks nori, būt matai koks to. Supratau, aš supratau. Tai. Žiūrėk, dabar, titanai, tikrai, titanai tikrai egzistuoja, tie milžinai tikrai egzistuoja, titanai yra. Tai dabar, ar tau dabar kas pasikeis nuo to, ar tu sužinosi, ar tu esi titanas, pavyzdžiui, daleisim, ar tu nesi titanas, bet tu paprasčiausiai tavo pasąmonė rodo jų, kad jie yra egzistavę, kad jie egzistuoja dar ir dabar, tai einam ir žiūrim su tais titanais. Žiūrėsim jų DNR ir tikrinsim pagal tavo DNR, einam, žiūrim. Taip, aš supratau apie tą emociją, ką tu nori pasakyti, tą didumą. Nes man su tais kalnais ir susiasociavo. Trys tu vienas, einam žiūrėti, kur tie titanai. Einam juos pasiekti, kur jie yra. Ir aš juos matau visą laiką kosmose, tams, ta prasme, tokiai tamsesnėje ir dvėje. Jie suskabinio ratukų, kas jam čia yra. Jie, jie, jo, kartais jie būna ratupsi visus sustoja, kartais, suprasme, kažkaip biški labiau padrikai, kartais iš jų nematau, tiesiog tada, kai duoda intenciją, kur jie įsijungia ir, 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 ir buvo taip, kad, suprasme, jie ten irgi susikabina, ten rodė man vaizdą, kad kaip jie išėjo tarsi iš vienos monados ir išsidalinė į atskiras, suprasme, sielas. Mhm. O jie padikuonį turi dabar, tai paklaustų titan. Dabar telepatiškai jiems siūsk informaciją. Gerai, jūs esate titanai. Dabar tu prisilieti prie jų, pasididin irgi save šiek tiek, ar ne, pasidedi tuos, nes jie labai dideli. Pridedi savo ranką prie jų, sakyk, aš noriu patikrinti jūsų DNR. Tikrini jų DNR. Ar čia yra tie titanai, ta jų rasė, jų DNR. 3, 2, 1. Per širdies čakrą tikrini. Ir širdį. Jau leidžiasi tikrinama visiškai. Mhm. Taip, čia yra titanai, ne? Ir sakyk, ar jūs turit palikuonių?
Ar žemėje palikot kažkokius palikuonis pagal jūsų genetiką? Susikryžminot su žemės moterim 3:1? Aš kažkaip matau tokį, kaip sakėt, per širdį, ar ne, tai aš priartėjau, atvėriau irgi savo širdies čakrą. Kažkodėl rausva šviesa nuėjo iš tikrųjų ir jo ta čakra atrodo tą begalybę tokią. Mm-hmm. Ir man ten kažkokio paneigimo, kad, tu prasme, čia ne titanai ir dar kažką, aš nu, man niekas visiškai nesuvibravo, aš nežinau. Mm-hmm. Ir paskui, kaip ar turi ten palikonių, tai man kažkaip toks tarsi iš jo nukrito lašas toks, išsidalinimas, žemyn, nu, toks vaizdinis, kad nukrito lašas, kuris jį nukrito. Pasidalino ir vienu žodžiu gimė žmonės su kažkokiais tom kažkokie tai DNR iš titanų, kažkokia informacija. Ar taip įvyko? Nedaina ir kažkaip. Gerai. Nedaina ir, bet tapatumas. Aš, nu, kažkaip tapatumas. Ar tarsi per sielą, ar kažkas tai to. Gerai, o taip gerai dabar. O kodėl dabar tau, ką tau tie titanai, vat, rodosi, tai tu sakyk, o kas aš esu? Aš esu kaip, iš jūsų kažkokių genčių aš esu? Ar aš esu kas? Ar aš esu druidas? Ar aš esu dar kažkas? Kas aš toks esu? Vat, nu. Kodėl jūs man rodotės hipnozėje? Kodėl mano pasąmonė jūs vis parodo? Vat, kas čia su kuo yra susiję? 3:1 šitą informaciją. Ar aš esu Plejadas, ar aš esu Sirius, ar Orionas, ar esu Titanas, ar mes bendradarbiavom kažkada kartu. Kodėl jūs man ateinat? Aš šitai vietoj man kažkaip sustojo. Mhm. Blokas yra, ne? Yra blokas ir viskas labai sulėtėjo, iš tikrųjų labai sulėtėjo. Nu, tai tu įsivaizduoji, prie kokios informacijos nori prieiti. Mhm. Bet aš tokia kažkokia begalybė krenk save matau absoliučiai visiškai. Mhm. Nu, kažkas net man čia turbūt vat, iš to, vat, kad nepasakyti iš proto arba iš ego. Aš tokiai, vat nesinori nesakyti, bet aš jaučiuosi, kad tarsi aš būčiau va tame kailė, kur yra jie tokiam kūne ir pasmir matyčiau ir žiūrėčiau iš tokio. Va. Tai labai gerai, mes tokie ir esam. Bet mums nereikia būti tamis. Supranti? Nes ta kosminė būtybė mūsų, jinai yra, nu kaip, berybė, jinai yra šaltinis visas. Tu įsivaizduok, tavyje yra visa šaltinio informacija. Tai kokio dydžio tu esi? Net tu formos nebeturi, ant kiek esi didelis. Bet mūsų protas yra dar, supranti, toks užtrumpintas, jis galvoja, kad va, titanas, milžinai, jie dideli. Ir tada tas, jeigu jau ten jungiasi, tie demoniukai, nu čia tokis, va, toks va, mechanizmas. Ar ne? Bet tu didelis ne dėl to, kad tu gal titanas esi, tu didelis todėl, kad mes kosminės būtybės esam dideli. Bet mes būnam dideli, kaip mes nusimetam visus tuos suvaržymus, limitus, virusą ir negatyvias emocijas. Ir tai nėra susijęs su ego visiškai. Jeigu tu esi didelis, tai tu supranti, kad tu esi kosmosas, kosmoso dalis. Nei blogai, nei gerai. Supranti? Matau, kad tiesiog aš stoviu tame rate, susikibom už rankų. Nu va. Ir pasidarėm balti. Mhm. Aš jau šitą mačiau vaizdą. Jūs tapot baltos figūros, ta prasme, baltos figūros? Jo, tokie balti šviesos kūnai, grinai, šviesos. Va, nu va, kaip gerai. Liuks. Mhm. Kokią, sakyk, informaciją dar pasdalinsim? Ką veiksim gero? Ką nuveiksim?
kas vyksta su žemės, vat būtent žmonijos rase, kas vyksta, kur žmonijos tuose kūnuose mes esam tokie dideli, kosminiai, va tokie dideli, įlindę į šitą, supranti, maišą. Kas vyksta su mumis? Nu, kokią informaciją dar jie perduos tau? Jie nepavykti gal to viruso. Smarkiai. Aš jaučiu tokį visiškai lietumą, absoliučiai, nes o, tas kažkaip tie klausimai, ne, tipo, ne to klausia. Taip, todėl, kad tu dabar aukštoji informacija, energija, suprant. Tu, tipo, ne to manęs klausia, to visiškai, tokį pas supranti, vat, sako, vat, kad yra, vat, yra jėgos, kurios tai, ką jums dabar ten daro, kuris, tai yra visiškai gėlyti. Yra jėgos, kurios gali visą tai, va, tiesiog, va, matau, tarp pirštų, va, kaip tą žemę paima ir taip, ir susitrupina, jo, ir subyra. O tu mane sako, klausi, kas šiandien darosi. O tai ką mums dabar daryti, kad mūsų, jeigu smegenys nuvažiavo iki tokio, tik tai tokios būsenos uždarytos. Uždaryti esam, nelaisvėje esam, bandomi triušiai esam, kalėjime esam, daro eksperimentus ir dar noriu paversti robotais. Robotais. Tai vat kaip mums reikia dabar įsilaisvinti ir pajusti tą didumą, didybę, kaip va dabar Ruslanas yra išėjęs. Vat kaip žmonės, kaip nuimti tos kaušus nuo jų. O tai aš suprantu. Aš suprantu visą situaciją, ką jie sako. Bet čia pavienyti gali taip įsilaisvinti ir išėti, kaip tu dabar patekai, Ruslanai, to šitoj būsenoj levitacijos, supranti? Jėgos, didžiosios jėgos. Mes tų jėgų net nepanaudojam. Aš taip pat sakau, stoviu, susikibiau žanko ir po... Jaučiu tokį, sakot, taigi tu mums sakėjai, kad tai yra nuobodu. Bet sakot, ai, va taip stovėti su tuki bus nuobodu, ne? Reikia įtveiksmą ir nutileido į žemę. Geras. Sako, va, aš apie tai, va, man to nesakė pasąmonė, bet va, kad reikia nuobodu ir reikia leistis į žemę. Bet, prasme, bet mes čia dirbam darbą. Ta, kur prieš tai rodėm, kad tu prasme nesutrintų ir kad būtų dar tipo galimybė. A, jie darbuojasi, kad mūsų nesutrintų tikrai į miltus, ar ne? Kažkaip aš, jo, čia reiktų tą patikrinti. Mm-hmm. Ai... Tas dėmesys, va, toks, kad aš taip, iš tikrųjų, tai aš dabar atsimerkęs. Aš visą laiką dabar pastebėjau, kad aš atsimerkęs. So. Mm-hmm. Nu, fizinės akis atmerkęs. Mm-hmm. Gerai, užsimerkiau ir aš va, dabar va, tarsi per trečią akį matau tą tolį. Mm-hmm. Ir aš ir kažkokia tai jėga, pavarsime, aš jį laikau tą tolį. Laikau erdvę. Mm-hmm. Jeigu aš nuimu koncentraciją, mm-hmm. aš tu prasme, nusisuku, o sakykime, stovi ten tas ratas, aš nusisuku ir toj vietoj įdumba erdvė. Na, aš va, dabar matau ją, tu prasme, tokią fioletavą. Mhm. Ir iš šono, tu prasme, žiūri, ir ten vat nusisukau, ten nėra mano dėmesio liktos į tą vietą ir ne tik išsigaubę. Ir išsigaubę, tu prasme, ir spaust pradeda. Ir jeigu vat visi nusisuka, nu vieną pusę, vat, tu prasme, vat nusuka, ir trys ar keturi jie nusuka nugaras. Taip, taip. Ir prie jų iš karto, vat, iki jų kažkaip auros erdvės susispaudžia į tos violetinės erdvės pasidaro žemiau. Atsisuka, atsisuku irgi
jinai grįžta, ta prasme, nustumiam atgal. Rezistencija, supranti, va čia jie laiko, va mes laikom, tai va sakau, čia bralčia, kokie sudėtingi procesai, ką tu dabar aiškini. Rezisterė vadinas, išlaikymas šito dėmesio taško, šitos erdvės palaikymas, išlaikymas, pastovus, non-stop. Ja, nu, ir vėl man sako, tai ką, nuobodu, ar ne? Nu, taip, nuobodu. Vėlin kaip nuobodu. Nu va. Ir aš vat, irgi, prasme, vat, kai aš ieškodavau šitų avatarų, tai kažkaip man dabar nekyla, iš tikrųjų, man nekyla abejonės, kad aš, ta prasme, stoviu, vat, saugu. Ar tai dalis manęs kažkokia, čia yra mano avataras, ar dar kažkas, okay, viskas okay. Okay. Bet lygiai taip pat, prasme, aš save mačiau ir mėlyną, ta prasme, kažkokį, kaip Sirijų kažkokį. Lygiai taip mačiau rožinį kažkokį ir taip toliau. Ir aš tos savo kažkokios tapatybės, kažkokios, tai aš, ta prasme, negaliu identifikuoti, ale. Ar nereikia? Nereikia. Jo, ir ta prasme, kad, nu, man tai toks vaizdas, kad šokinėjau iš tų ir į tuos ir ta prasme, kad to šaltinio, va, to neužkabino. O gal čia ir yra tas šaltinis? Lėtas aš labai, jo, labai lėtas. Toje erdvėje dabar lėtas labai? Aš labai, ta prasme, lėtas. Kaip supras, labai lėtas? Dabar šiuo metu tu esi lėtas toje erdvėje? Nu, tiesiog, nu, man nėra ko skubėti, nėra reikalo, aš dirbu. Ai, ne, tai čia tau niekur nereikia likti, niekur, taip. Tai dabar žiūrėk, pagal kokį išmatavimą tu matuoji, kad tu esi lėtas. Supranti, jeigu tu žiūri pagal vieno gyvenimo tik tai, vienos evoliucijos, tos gyvenimo šito vat reinkarnacijos, ar tu žiūri pagal tūkstantį reinkarnacijų tą išmatavimą lėtumą? Ar tu žiūri kosminę to? Ar žiūri iš šitos savo iš viso? Supranti, keičiasi iš karto supratimas, iš kokios vietos žiūrės, kurios dalies. Taip, kad čia labai įdomus variantas vyksta. Mes multidimensionalus esam, supranti, ir mes galim dalyvauti vienu metu keliose dimensijose. Mes galim išsiskaidyti, mes galim atlikti tą visą egzistenciją savo keliose vietose, keliose erdvėse. Bet mums dar mūsų smegenys šitos reptiloidinės nabagėlės paprastos, jos dar neišneša šitų vaizdų. Supranti? Vat kaip tu sakai, vieną dieną mačiau avatarą tokį, kitą dieną tokį, trečią dieną. Tai yra normalu, nes tu sugebi, mes gebam. Supranti? Keliose egzistencijose būti. Ir mes tikrai esam buvę ir tam Marse, ir ten, ir ten, ir ten. Bet čia kalbu apie milijonus metų, supranti? Tai vat, mes, nu, mes nerealūs esame, nu, mes super, aš nežinau, mes. Man dabar, va, kur sakiau, kad žemė, tai, kur atsimenu, tas, kad sakiau, kad nuo jo, nuo vieno iš jų atsiskyrė lašas. Uh-huh. Ir kažkur tai jisai, nu, karsi krito. Ir dabar aš pamačiau, va, kad tiesiog vienas, tas lašas kaip ir irgi, aš buvau, va, tas atsiklaupęs ant kelieno ir jo. Taip. Ir tas padėta ta ranka ant žemės. Mhm. Kad dalis iš to, ką matau dabar. Taip. Tavo tų egzistencijų buvo daug, būtent. Tu vienu metu dabar negali man nupasakoti vienu metu, nes tu vienu metu tu gali matyti ir 15 televizorių. Ir tarp 15 tų vaizdų ten yra tu skirtingi tu. Tu supranti, vat, kaip sunku man tavo net išdėstyti. Aš suprantu. An kiek mes esam sudėtingi, ar ne? Aš jaučiu, kad vyksta paraleliai. Jaučiu, kad tas titanas, jis visą tą mato, jis visą tą jaučia. Yra nu, jo dalis, ar kaip, nu, prasme, jo dalis. Nu, kaip tu sakai, tas lakas. Tos energijos. Išdalintas. Ir kaip, kad jisai turėtų tą informaciją iš visų tų egzistencijų, dimensijų juostų ir visų tavo išsiskaidimų. Multidimensijų viškumo tavo. Supranti?
viską mato, viską jaučia, viską žino. Ir iš čia ir sako, ne tą man klausimą užduodė. Aišku. Bet čia mums dar smegenėlės neišneša, žinai. Mes dar nelabai suvokėm, nes dar malamės tarp tokio kažkokio tai purvelio, čia tokio, va, tokio kažkokio tai. Neaišku, kaip čia susilygiuoti, neaišku, kaip mum pagerinti tą, supranti, nu, pagreitinti irgi negaliu sakyti, nes sakys, kas tas greitis, pažiūrim pagal tą greitį, ką matuojam. Bet kaip pagerinti, kaip padaryti mūsų tą performansą, vat kaip performuoti greičiau tą savo galės, tą šviesą, tą rezultatą, žinai, nu, bet darbas su savim, nu, ką daugiau daryti? Visiškai teisingai, pas mus sako, kad pasąmonė man, kad tai, ką dabar darėjai, turi daryti kiekvienas žmogus ir tokių daug, kurie tai padarė. Ir, prasme, jie gyvena, sakė, taip. Sakai, visą tą savartyną, tiesiog turi jį pasižiūrėti ir išvalyti. Nuo to viskas ir prasidėjo, nuo to savartynas atsirado nuo su šitų gerų, kaip sakyt, norų. Iš vienas pati pradžia vienam naivumas, kitam noras pažinti, kitam dar kažkokią tai išskirtinį, tu prasme, kažkokio tai išskirtinio kažkokio dalyko paieška, nu, tiesiog pažinimo, tu prasme, noras pažinti ir visiems yra pradžia va tokia ir jinai po biškį kaip sakyt, prikaukia to va tokio bagažo, kuris ten ego darosi nežmoniškas, ten visai, matau taip, kaip vaizda rodo, kad tas ego burbulas apgaubė visą tą šviesą ir jos ten neprasimušė. Ir tik tai tas savartynas, ta prasme, gaunas kaip, nu, čia viskas tas, kas jį, taip kaip yra iš tikrųjų, kad prasimušti iki tos ten savo pasąmonės, tos šviesos, ten to taškelio, kuris yra storų sluoksnių apgaubtas va šito savartyno, jį reikia, va taip, va, ardyti, o biški, o jie, kadangi jie tas savartynas metalo laužas, jisai per pusę vietų prasmes, nu, jį sunku ištraukti po dalelio, po detalį, nes jis vienas kitą laiko. Susikabinės, taip. Jo, susikabinės ir todėl labai sunku ir kuo didesnės tas, sakykime, ta patirtis, po to, vat viso, kuo didesnė patirtis sukaupta, kuo didesnės ten praleistas, vat, sakykime, kažkur žemėje ypatingai, va šitas laikas, tuo tas sluoksnis, nu, aš matau visokių dviračių rėmų surūdijusių, ten kryžių, visokių, tu prasme, visokių podų, nu, nesąmonių tokių, nu, grinai savartyną. Va, ir jį išrinkti ir kaip geriausiai išrinkti. Nu, tai geriausiai gali po vieną painioti, gali iš karto. Bet iš karto, tu prasme, tu įsiplėsi, nesuprasi. Įsiplėsi, nesuprasi, susitrauksi iš baimės ir užsidės dar daugiau. Da dangtis didės, da vieną ekstra dangtis švininis. Jo, užsidės, tu prasme, vienas kažkoks didelis, kurio iš vis nepramuši. Čia tai yra tarpai tarp šitų tos savartyno grandinėlės, kur gali po vieną tą detalę išnarpliot. O jeigu visą vat iš karto, vat, nu, matau tą vaizdą, jį paėmė ir visą iš karto ten tą vat tokį, kaip kirminą, ar ne, jį paėmė visą, kaip aš norėjau padaryti, ar ne, kad atidarau, aš vis šliaužę, sakiau, ne, tas kirminas, nu, va, kaip gražiai susipaišo. Ir atidariau priešais į jo judėjimo kryptimį juodąją skylę ir jisai visas ten nugarba. Kas iš to? Aš jo atsikratau, bet, ta prasme, aš lieku. Prestas rebusas tas neišsiaiškintas. Neišsiaiškintas, aš darau tą patį. O jeigu, ta prasme, vat irgi aš nežinau dar ką darau, bet man pavyksta vat padaryti tą kirminą, nukreipti visą su visom savo, ta prasme, tais visais rebusais į tą juodąją skylę. Aš matau vat tokį nukritimą, išsiplėtimą, o, kaip čia yra, o, kaip čia figiena, ir bum, viskas uždarytas. Ir per ego, tu prasme, per didžiausią kažkokią, tai va, tą kažkokią silpnybę, vienam per ego, kitam per kažkokią tai didybę, dar kažką, nu, tu prasme, ir taip.
uždarytas, gaunasi, užsidaro grinai, užsilydo aplinkui šitas šaratas ir jis ten tą švieselę malasi, daužosi ir... Negali prakalti, ten to, žinai, viso jau ten šarvas, šarvas toks užkaltas jau be jokių tarpų, be jokių tarpelių, taip supratau, supratau. Ir dar vat, matau tokį vaizdą, jau ten, kur vat, su šituo, su kažkokiu tai savartino bagažu, prasme, vat, ten aplinkui tas, to šaro, to, prasme, tos švieselės ir tos savartino bagažas, ne? Bet ta švieselė, jinai gali pakelti savartyną, vis jinai dar skrist gali kažkur tai ten daugiau, mažiau. Mm. Bet jeigu pasidaro tas vientisas, va taip pat nesuvoktai, va, ir eina toks, jeigu kažkas tai paimtų ir padarytų, taip nuimtų, va kitam, sakykime, jis viskas, jisai nesuvokia, jis negali pakelti to, to prasme, to viso balastą, jis kaip guli ant žemės, jis viskas, jis negali pakilti jau tą švieselę su to šaro, tai jis nepakelia tos masės visos. Mm-hmm. Nu, čia labai gerai. Slėgius toks gaunasi ir jis guli vienoje vietoje ir to prasme, ir ten jis tiesiog kaip žiežirba gesta. Ir čia vat visas tas patvirtinimas tavo vat šiandieninės hipnozės, žiūrėk, Ruslanai, čia yra vėl, aš sakau, milijonas kartų patvirtinimo dabar, kad kiekvienam reikia išdirbti savo kampelius, išluostyti, kiekvienam pačiam asmeniškai. Nenorėkit, vat žmonės priprato, aš eisiu pas burtininką, aš eisiu pas tą, pas anart, čia mane valis, čia mane kuops ir darys. Ne. Tu vis nukeli tą responsabilį, tą visą, supranti, nukeli kažkam kitam tvarkyti. Tu turi per savo kelią praeiti, nes kitaip tu kartosi tas pačias klaidas. Jei ne šiam gyvenime, tai kitam vis tiek tau vėl primes, vėl tave atves prie to pačio, vėl tau scenarių panašus sulipdys. Nu, kam to reikia, tai tada einam ir dabar. Va, lendam patys į telepatiją, tvarkome šituos vidinius tuos, žiūrim, stebim save, tai įsivaizduok, jeigu visi žmonės tai pradėtų save tvarkytis. Kiekvienas susikaupęs į save, tai nereiškia, kad aš ego, kad čia aš egoistas ir dabar su savim rūpinos. Ne, vat būtent susitvarkyti su to ego, būtent su vidiniais demonais susitvarkyti, būtent su tuo vat savartinu laužu, ar ne? Ir va tada pradedam, tada aš jau suprantu Ruslaną, Ruslanas supranta mane. Supranti? Aš suprantu ten Daivą supranta mane, Ruslaną supranta Juditą supranta Ruslaną. Nes mes jau tuos vidinius, tuos bagažus, supranti, prasipurti esam. Aha. Ir tada va ta tokia šviesa, ta šviesa visai be kažkokių tai kitų keistų dažnių iritacijos. Mes nebeirituojam, neberzinam viens kitos, supranti? Tų savų ten jau tų pagrindinių čia atsikratėm, nu, ta prasme jau tą ego biškį suspaudėm, sumažinom, tą, žinai, šviesą padidinom, tos laužus sumažinom, tada jau mes ant vienos bangos, va taip kažkaip, va taip, netgi banguojant jau bendraujam. Vat kaip tie titanai stovi, Man čia, žinot, kaip piešėsi, va taip, man išlindo ten toks posakis, kaip vienoje bangoje tas posakis negalioja, kas žinojo, nesakė, kas pasakė, tas nežinojo. Prasme, tai to vienoje bangoje jau nebėjo. Tai galioja, to prasme, tas iš skirtingų lygių, to prasme, kai yra sakoma. Aha, vamatai. Jo. Tai kai yra tas vat, sukūrimas tapatumas ir ta viena va banga, kai jinai pasiekiama, vat, prasme, kad kažkokia tai kryptis, bent viename dalyke, nu, ten kiti jie gali būti ten visiškai skirtingi, bet tas dalykas, kai jisai tampa vienas, jis gauna labai didelį pagreitį, jisai plečiasi ir tu prasme, turi labai didelę jėgą. Nu, ir vėl čia tas žodis, kuo daugiau jungiasi į tą, sakykime, kažkokį tai vieną dalyką, didesnė ta jėga da, gaunasi iš tikrųjų, kokia ta jėga. Kokia ta jėga vat, ir kokia ta banga priklauso nuo to, kas ten yra, į ką jungiasi iš tikrųjų ir kokios ten intencijos. O jungiasi, nu, ten gali vairų žmonės jungtis, bet ir matau, vat, kaip kažkoks darinys ir jisai, vat, taip kaip aš ten tai sakėt, vat, tai pareguliuok, atsuk atgal, tai aš tokią rankiną pasuku į priekį, pasuku atgal, tai išlenda, sulenda, tai ir tas vat darinys, apie kurį dabar pasakoju, jeigu tu prasme yra kažkieno intencija sukurti tokį darinį, jisai sukūriamas ir jisai irgi labai greitai gali gauti labai tokią manipuliaciją iš tikrųjų, vat, ir
Jo, manipuliuojamas labai visam. Tai už mūsų aukščiau dar yra dar, nu taigi, va, nu, hierarchija yra, nu, va, tai kažkas yra, kažkieno čia planas buvo irgi mūsų mums taip elgtis padaryti. Mes plano dalis irgi kažkaip tai, bet tai mums dabar reikia suprasti tos mechanizmus visus ir išdirbti save, vidų savo, kad galėtumėm paskaityti, kas mūsų iš išorės valdo. Nes jeigu su savo vidum nesvarkom, nu tai kaip tu suprasi, kas tave valdo? Nu, supranti. Nes aš vat, irgi matau vat, tokį kaip kaip kapsi lašeliai keli kažkur tai kalne, kalne sutirpsta ir tai bėga tokie lašiukai, bėga upeliukai, bėga per uolas, jis per tuneliukus tokius, jie greužia tą prasme ir pačioj matau kalnų upę ir galiausiai vandenynas. Nuo to ir viskas ir prasideda. Viskas atrodo okay. Išsigriaužti iš tikrųjų ir čia tas kaip man kaip ir patvirtinimas, kad viską reikia pradėti nuo lašo. Tas lašas gali būti ir mintis kaip brikštėlė, kad aš noriu tai daryti, noriu pasiekti, čia jau labai didelis dalykas. Jau pradžia, ar ne? Čia kad labai didelė pradžia. Kad noriu kažką daryti kitaip, kad aš noriu kitokio pasaulio, kad noriu kitaip gyventi, kad dabar aš jau susivokiu, kad čia kažkas negerai. Ir be panikos, be baimių, reikia keisti, daryti, stebėti, užsimti daugiau su savim. Ne niek nekeis kažkur tai praleisti tą laiką brangų, nes jisai toksai mums sudėliotas, bet vat su savim padirbėti. Nu, aš taip pat... Jokingai, aš matau tokį jokingą dalyką, kaip jis ego grinai man sutapatino, tu prasme, kad tas kaip vanduo ten vat kaupiasi kalno viršūnė, ar ne, tu prasme, vat, nu, ne visai kalno, nu, bet tu prasme, vat, kažkurioje tai vietoje, ten, kur atsiranda vat tas šilumėlė atšilimas, kur ten pradeda tirpti, sakykime, sniegas, nu, čia iliuzija kažkokia, ar ne, ir, nu, tipo, gerai, tu pasidėt gali ant to kalno, pasidėk, o tai pačioj pradžioj pasigalvok, nu koks tu čia didelis, koks tu čia galingas, bet tu prasme, jeigu tu davė intenciją, kad tu nori, tu varysi žemyn, neliksta ir tu tą kalną žiūrėsi iš apačios, paskui labai smarkiai. ir tik paskui tu tapsi, tu prasme, kažkada tai nutekėsi, tapsi tu vandenynu begaliniu iš tikrųjų ir kad ten tas kalnas jisai niekas bus. Nu, labai kietai. Dabar prasižiūrėk dar savo fizinį kūną, okay? Dabar mes viską eterinį erdvėje čia tuos visus, o tu dabar susistyguok ir praanalizuok savo fizinį kūną ir visas, at, pavyzdžiui, kaulų struktūras. At, tas visas tavo dabar jau fizinis kūnas ir skeletas. Kas jame yra ir kokios energijos kaupiasi? Kas blokuojasi tenai? 3, 2, 1. Pražvelk. Kokia informacija? Nu, vat, aš matau, kaip ant viršaus uždėti tokia būtų, kad sukūrė juodis suktųsi, ta prasme, prie kūno paviršiai. Gerai, nu, trauktas sukuris. Tiesiog juos nusirk. Eliminuok, neleisk, kas juos užleidžia, tos sukuris. Kaip jie, tie sukuriai buvo pamesti kieno? Kas juos tau užmetė? Pridėjo, instaliavo, įvedė į tavo vat, erdvę, tavo vat, būtent čia tavo erdvė yra. Tai ten yra vat, šitie visos eina per emociją. Per emociją ir man irgi rodo, sako, prasme, kad nu, tu ten jau buvai, iš kur ten viskas. Viskas kyla iš trečios čakros. Pilvas, nu va, pilvė, tas visas pyktis, tas, ar ne? Ir tu prasme, va, irgi, nu, kuri, nori kurt, va, kuri, ir ką kuri, ką, tu prasme, tas ir yra. Tai irgi. Nereik piktą nieko, pats ir pasikūrė. Taip, tai yra irgi kūryba, va, tai pasikūrė, pasiprisikūrė, gal tau ir įdomiau, gal ten važinėsnis kažkoks tai, ar tiesiog iš nuobodumo, ar šiaip iš kvailumo, bet visas tas gula ir atsispindė.
O tu dabar, tu dabar transformuo, ką prikūrei, žiūri, kad ta kūryba tavęs netenkina dabar, ką jau čia prisikūrė su tais jausmais, dabar valykis, dabar neutralizaciją daryk, neutralizuok šitas energijas. Kaip, žinai, kaip mina užminuota, o dabar išminuoti tau reikia. Supranti. Kuri laida kirpti, mėlyna ar juoda. Vau, wow, tai dabar kiek klausimų turiu. Tai dar nepaprasta, dar prikūrė, dabar reikia žinoti ir kaip iškurti, nu, supranti, atkurti atgal. Supranti, geras šia. Nu, tai žiūrė, kur yra šaknis, kokia labiausiai emocija tau sukelia ir va tas skausmas sąnariuose dalės, va ne? Kuri emocija labiausiai veikia negatyviai pačius kaulus. Patys keletą. 3:1. Kažkaip man į darbą nukėlė, bet kažkokia tai grįninasi, kažkokia emocija. Nepasitikėjimas. Nepasitikėjimas kitais iš tikrųjų ir kad jo, nepasitikėjimas kitais. Čia balastas per darbą ateina, nu tai tą balastą darbą nusimka, aha, duok visiems darbę tokį biškį smūgiukų šviesos. Visiems palinkėk gero vėjo, geros kloties, gero bendradarbiavimo, gerų darbų, gerų emocijų kartu, kad nesielektrintume tenai. Nu, tai iš darbo, žinai, kaip savo laiką būna. Na ir aš per daug noriu, iš tikrųjų. Vat, nu, tai. Čia yra grinai mano, aš per daug reikalauju. Mhm. Iš per daug reikalauju iš kitų ir per daug reikalauju paskui iš savęs. Ir. Nu, tu biškai per kitą tokią prizmę paim. Reikalauti, matai, reikalauti, tai jau yra toksai, supranti, žiūrėk, kai tu sakai tą vien žodžią, kaip jisai skamba, tu reikalauji iš savęs, reikalauji iš kitų. O jeigu tu, pavyzdžiui, linkėtum, kad vat, viskas sklandžiai vykstų, jis tu kurėjas esi, nu, tu viskas reikalavimas eina iš prievartos pozicijos, iš tikrųjų. Mhm. Supranti. O tu, vat kaip sudėlioti visą šitą mechanizmą, kad viskas sklandžiai vyktų? Kiekvienas iš savo iniciatyvos, wow, kaip man patinka, wow, čia padarysim tą, įvykdysim tą, aš nežinau, su kuo susijęs darbas, bet man įdomu. Bet ta prasme, kad iš vidaus visai kitoks būtų požiūris į tą darbą. Čia ne tik darbas, čia yra ir prasme ir šeimoje, ir santykiuose su kitais, ir prasme, tas reikalavimas yra iš to, iš grandinėlė eina, prasme, reikalavimas yra iš geriau suprantu. Ir taip toliau. Jo, geriau suprantu, turiu didesnį patirtį, turiu ten, sakykime, dar kažką geriau. Patirti. Aha, tu leisk ir kitiem patirti, supranti, bet ir tavęs nespaus. Ir pažiūrėk, kaip bus faina, kaip jie darys, kaip jie elgsis. Jie iš savų klaidų mokinsis, o tu dalyvausi tam procese. Ha, šitas tą prisidirbo. Gerai, aš norėsiu mano patarimo, kad kitą kartą geriau padarytum, gali kreiptis į mane. Supranti, visiškai lengviau paimti tą visą, nespausti savęs, žinai. Kaip aš sakau, tie visi, kurie būna pedantai ir taip toliau, jie labai daug streso savo duoda. Supranti? No. Taip, taip, ir aš tipo, atsieku va taip, va, kad suprantu mechanizmą, leidžiu, duodu, tavarsme, nu, tipo, gerai, daryk. Bet padaro ne taip, ir man pačiam reikia įt kopt. Ta prasme, o kad nereikėtų to kopt su pasiekmėm dar didesniam, ta prasme, aš užkertu kelią ir sakau, darai taip. Taip, nu taip, gerai, kitaip pasakyk, bet tu dabar sakyk, tu darai taip, nes žinok, jeigu darysi taip, kaip tu nori, bus ta ir ta pasiekmė. Aha, ta žmogus suprato, palauk, mes tų pasiekmių nenorim, tada darau taip, nes taip Ruslanas pasakė. Tu supranti, kokią poziciją turi paimti? Nu, man reikia mokyti, ta prasme, pasakot, kas bus, kokios yra pasiekmės, aš jas matau, bet aš jas ta prasme, nusivyliau perteikinėti ir pasakotas grandinėlės, kaip kas su ko susiję ir tu prasme, priežasties pasiekmės, ta prasme, visas tas grandinė, kas nuo ko, jei tas tai taip, ir kas ir rezultatas. Nemato, kodėl žmonės nemato, koks bus pasiekmės, vat kodėl, tai va čia ir yra problema žmonijos, supranti, Ruslanai, ne tik darbe, bet vat šiandien, kokį gyvenimą mes turim, tai yra pasiekmės, kurių mes nesugebėjom matyti. Nes mes esam aklos vištos. Va.
Vadinasi, neįsigilinam užtektinai, vadinasi, neužtektinai su savim dirbam, vadinasi, neužtektinai suprantam, kokios energijos vyksta ir kas už mūsų už nosies vedžioja. Todėl šito pozicijoje šiandien ir sėdim. Nu. Ir iš čia, vat, iš va šito, vat, nu, kyla vat, didžiausias paskui pyktis. Irgi. Tai supratau. Pirmiausia, pykti ant savęs apačio, nes aš irgi ant savęs kartais pykstu, duodu į galvą. Blemba, kodėl atsiradai tokioj pozicijai, suranti? Nu, bet nieko. Taip, čia, nes kiek... dėl čia va to iš, ant grinai tas pyktis yra ant savęs, kad tu, nu, supranti, kas bus, kad tas žmogus, nu, neturi tos patirties, tu davėjai tam, sakykime, pasirinkimą, nu, jam reikia pačiam rinktis tas patirtis, suvokti, evoliucionuoti, tu, prasme, nu, užkirtai jam kelią, ta prasme, nu gerai, tu ten gal pasidarėjai kažką, bet tu jauti nuo to jau tokį pyktį ant savęs, kad tu jau čia žinai, kad blogai, jo nepasitenkinimą, kad pasielgiai prastai, kitą kartą iš to nepasitenkinimo jausmo tu duodi tą valią veikti ir vis tiek matai, kad tas, ta prasme, turėjo tai anksčiau atsitikti, jis turėjo tai anksčiau suprasti tas žmogus, kad nu ne taip, nereikėjo taip daryti. Ir čia du šūviai ir žmogui, tu prasme, tam va kitam yra tas patyrimas ateina pokyčiam, tu prasme, kažkoks tai. Ir pats jau nereikėjo tau vieną kartą patirti ten to streso ar dar kažką ir taisyti to, kas, nu, va, ir vieno lyčno karto pykti ant savęs. Nu, matai, kaip viskas čia. Nu, kažkaip viskas paprastai ir logiškai yra, tai taip pat. Nu. Ar tu esi susitraukiai, apsivaliai savo kūną, savo kaulus, savo raumenį, savo limfą, skystinės terpės perpilį, ar dar yra kažkur tai blokų, energetinių blokų, kažkokių meridianų, kažkas užsikirtė, kažkokie organai, kur nepaeina energija. Duok dabar didelį smūgį, šviesos smūgį per savo visus šviesos kūnus ir fizinį kūną. 3, 2, 1. Aš prieš tai mačiau, vat, tą, kaip sakiau, kirpti į mėlyną ar juodą laidą, ar raudoną laidą, pasmetin, vat, tai trečioje čakroje, nu, tokia, kaip mina. Ten, vat, ir daug laidų, nu, tu prasme, į visas, prie pečių, prie visur, nu, tu prasme, prie visokio organų pajungta ir tarsi, vat, toks ateina atsakymas, kad aš duodu impulsą iš ten, iš kūrybos, aš duodu impulsą kažkokį, va ten, kaip pasako, ar ne, kad dažniausiai tai yra pyktis, ne visada, ta prasme, pyktis, bet tada, kai jis yra nekontroliuojamas, tada jis jungia tas minos mechanizmas, jis kažkuriuo tai laidu į kažkurią tai vietą paduoda ten to juodo šūdo, va, ir užsiteršia ir tada... prasme, ateina vat, ir skausmas ir prasideda vat, uždegiminiai procesai. Mhm. Gerai, išsivalyta visą šitą, regresuok atgal, net neleiši tą mesoinį mechanizmą įsijungti. Anuliuok. Aš tokį, kaip matau, kaip pačiui pradžiai, kaip, žinot, kažkaip, kaip būna tie, kaip jie kinderi, va kiaušiniai, ir ten kitam kiaušinio vidui toks plasmasinis yra. Dėžutė jo, kuri atsidaro ir ten aš va tokį va mačiau, aš ją dabar atidarau. Kapsulė tokia. Mhm. Jo, tą kapsulę atidarau. Nesuprantu, kas ten per energiją yra, iš tikrųjų nesuprantu. Nu, žodžiu, nesuprantu, negaliu identifikuoti, bet jinai kaip virusas, ta prasme, vat, bando dabar va patekti į tą mano čakrą, aš uždariau tą. Aha, už krizinėje, gerai. Aš uždariau. Čia vėlgi, ta prasme, yra mechanizmas toks, kad, nu, aš jį vadinu, ta prasme, ego ir rinkinių visų, sakykime, ten kažkokio tai rinkinių kaip savybių, nesavybių su šitų visų, nerandu žodžio dabar. Visų šitų tų emocijų, rinkinys toksai, kratinys į vieną vietą. Jo, rinkinys ir jisai ten, tu prasme, kaip ir kaip eliksyras kažkoks, tai ir tu prasme, tu jį gali su juo daryti, tu prasme, kaip ir tai, kaip viską realiai. Tu prasme, aš galvojau, kad čia yra blogas reikalas, bet tu prasme, kas kur nukreipsi, taip ir bus.
Aha, tai čia tipo, aha, ok, tai čia kažkoks koncentratas, ar ne, tas kratinis koncentratas? Kažkoks, tiesiog, aš dabar jį matau tokį tikrai kaip koncentratą iš tikrųjų. Ir tokį, toks kaip perlamutrinės spalvos iš tikrųjų jisai ir kažkokia informacija ir nu, jis ten kaip žalia, sakykime, žalia informacija, kuri nepridėta dar nieko, bet ta prasme, jinai turi potencialas, užsiaugini, ką nori, va, imi, ta prasme, ir užsiaugini, ką nori. Supratau. Kažkokia tai dominantė pasidaro ir, jo, ir man dabar perskelia į porą dalių, valia, nu, tas žodis dualumas, viena šviesa, viena pusė šviesesnė, kita tamsesnė. Taip, taip. Tai visas šitas procesas, nu, kaip jis čia, aš ten galvojau tikrai, kad blogas, ar galvojau, nu, tu prasme, toks buvo stabdyk, kad, ale, ten su to bomba susiję. Taip susiję, bet, tu prasme, čia yra tas kūrybinė, šita kažkokia, nu, kaip pavadinsim, mūza, ar ne, tu prasme, kad iš ten eina intencija, kuri paskui materializuoja, kad, tu prasme, nu, kūrybinė, tu prasme, ta sėkla kažkokia, tai čakros. Supratau, ok. Aš tai kažkaip tai dar galėčiau net įvardinti kaip kristalas. Jis tokias kažkaip tai man kaip tokias kaip jinai, tokias materijos. Jo, konsistencijos taip tokias. Tai vienu žodžiu, dabar pasamlio savo paprašy, kad sutvarkytų, rezetintų tavo visą, va, nu, viską, kas yra, va, čakros, visokie junginiai tie, sanariai, skeletas, skystinės terpės, kieti visi tie organai mūsų, kur mes turim, kad viskas, vienu žodžiu, sinchronizacija įvyktų fizinio kūno, kad pratekėtų visur energija, jau ta aukštesnioji energija į tavo fizinį kūną, kad įeitų ir jau tą informaciją išnešiotų. Užsuk čia šitą visą mechanizmą. Aš vat, dabar, vat, kaip šitas vat vyksta, aš matau, kaip eina, bus ne tokie kibirkštėlės tokios visas tam procesui. O šitas, vat, kur ten laidai su ta vat mina, dabar asmenu, tai čia yra įstatyta jau kažkas. Tai visa šita. Išmes mechanizmą. Jo, aš turiu visą tą mechanizmą paimti, nulupti. Ir išmest. Gerai. Išmečiau ir jo, dabar reikia gydyti prasme tą čia trečią. Gerai, kūryba, taip, kūryba. Kažkaip tai sako, leisk, tas, kur ten tas buvo, tas ta konsistencija, aš suprasme, taip, leisk kažkoks balselis, gerai, aš leidau, sutekėjau į ten tą čakrą. Jinai kaip ir įsiskirsto, suprasme, nu, dabar aš tai čakroje esu. Aš nejaučiu, kad jinai kažkaip tai ten kažkokia kitokia būtų. Ir jeigu dabar aktyvuot. Tai. Tai atrodo, kad pradeda suktis. Man suka šitą kažkaip spaudžia fiziniam kūne, jaučiu, o veterinė matau, kad nuliktis taip kaip užsikūrė. Įsijungia tokios švieselės, tokios neuroninės ir lyg sukt pradėjo judėti. Jo. Ir po visą kūną, va, tiesiog, nu, va, kaip ten sakėt, viską nurezetinė ir aktyvuoja ir visą kitą, tai irgi pradėjo visas kūnas taip mergėti, tokios jungtys kažkokios tai darytis. Labai gerai.
O to imitacija buvo to viso, to prasme, to daikto, nu, imitacija lietų signalų padavimo. Nu, jo, turbūt taip ir sakiau, kad ten kažką sukuri ir kažkur tai su kažkuo tai rezonuoja. Faktas. O dabar, vat, žinau, kad vat yra, vat, tas, kur pasakau, kad išmečiau, bet vėl man grįžta. Aš kai grįžtu, to prasme, apie tą patį vaizdą pasakot, aš matau vėl to jo pat vietoje, to prasme, ir jaučiu tą patį, kaip jisai būtų. Mhm. Ir dabar dar yra tas pat. Jo, aš dabar vat jaučiu, to prasme, aš jį ką tik išmečiau tą visą vat tos laidus, sustūmiau ir atidariau vėdą skylę, išmečiau. Mhm. Ir pradėjau pasakot tą procesą, kas vyksta, ir paskui aš jį vėl jaučiau, kaip aš irgi sakiau kažkada, kaip fantomą. Tai tada ir tą fantomą su... Ir fantomą tada su anuliuok. Ir fantomą tada neutralizuok į juodą skylę. Visus tipus, vat, šito veiksmo, vat, šitos... Ką tu, vat, padarė veiksmą, ar ne? Ir paveiksliuką tą visą, kuri tavo, vat, pasąmonė tau rodo tą paveiksliuką, tą, vat, veiksmą, tą iškarpą, kaip kad būtų juostelė ir tu iškirpai vieną dalį ir ją išmetai. Tai ta juostelė, jeigu jinai turi daug juostų, dimensijų ir egzistencijų, tai į visą gylį to, vat, viso, ką tu išmetai, tu per visus tos gylius jį irgi švarai. Kad neliktų iš viso jisai nulis egzistencijos jau, 3-1. Jokie demonai čia nekurtų tau scenarių. Nebėra egzistencijos šitam dalykui, ką tu išmetai. Jis nebeegzistuoja. Kas vyksta? Ir kas kūrė mentalę tau šitą? Kažkas siurbiu visą šitą dalyką lauk iš savo tavros pitantai knygos tokios. Labai gerai. Ir... Jokių archyvų tau nebereikia prisiminimų. Nereikia tau prisiminimų apie va šitą visą veiksmą, ką tu padarė. Tu išmeti, jis nebeturi likti kaip kopija, nebeturi kopijų būti, nebeturi tos kopijos būti, to fantomo. Jis nebegali priminti tau tos pačios informacijos, nes tu informaciją nulevai, energiją nulevai, veiksmą irgi anuliuoji, viskas, sio, tušė, nebėra egzistencijos, sio, išlydė. Ir aš vat dabar vat sirbiau, to prasme, kad jo siurbės ir veiksmas vyksta, plėšia ten iš tų, vat, iš kažkokių tai reinkarnacijų ir taip toliau ir panašiai, bet jausmas toks, kad niekas nevyksta ir tada pasąmonė man, šiaip atrodo, man, pamačiau tokį vaizdą, reikia kažką daryti, reikia ir tam veiksmui atlikti veiksmą dar, nu siurbi gerai, ten tas, vat, kaip sakė, iškarpa nuimiai. Bet tai iškarpos, tu prasme, nu, kaip pasakyti, tai kažkaip lieka atmintis tos iškarpos, jo, tai atsirado toks, kaip toks dabrinės, auksinės energijos kažkoks tai siūlas. Mhm. Ir kai traukiau iš tos knygos, tu prasme, ten tuos fantomus, mhm. Tai jis juos apjuose, tiesiog, visus mhm. apjuose, užtraukė. Ir iš lupo. Nu va, kaip gerai. Viskas. Išrautas dantis su šaknim. Jo, ir iš lupo, iš tikrųjų. Ir dabar susirbė viską, tu prasme, ten nieko neliko. Nu va, kaip gerai. Prisipildai baltos šviesos, užpildai visas tas erdvės, terpės. Baltos šviesos, gerom emocijom, prisiminimais, aukšto dažnio. Juokas, sveikata, džiaugsmas, fantazija, kūryba, hobi, veiksmas, evoliucija, visokių gerų gražių dalykų prisidedi. Ekstra, ekstra. Negaili savo supranti. Ta pati padariau ir su to vaizdu, kurį mačiau, kas ten buvo išlupus tą mechanizmą. Nes liko ir tas vaizdas įsivaizduokia, tai ir su šituo reikia padaryti patį. Gerai, padaryk. Su visais vaizdais, kuriuos dirbai, darai hipnozių metu, eterinė erdvė, su visais vaizdais identiškai atlieki šitą pat procesą. 3-2-1. Jo, va taip pat atidarau juodą skylę, pradedu, sakau, intenciją iščiulpėti visus tuos šitą fantomus, tų visų, ką aš išmečiau juodą skylę.
atsirado, to prasme, tokia, kaip dūma eina iš visų galų į tą juodą skylę, jie eina ir aš vat, užmetu vėl tą patį siūlą, užtraukiu ir truktel nuo jo ir viskas vat, nugarma ir užsidaro jo. Nu va, puikiai. Puikiai pasidaro ir Islamai gerai dabar. Eisim palisėti. Atsirask savo kažkokią tai regeneraciją, kuri tau labai patinka, kokioje vietoje gali regeneruotis. Eini dabar tiesiog į tą ar šaltinį, ar šaltinėlį, ar džekuzį, krištolinį medį, ar patį absoliutą. Jau kur tu nori tenai, pasirenki tą vietą, 3-2-1. Visiškai atsipalaidavęs, visiškai ramus, dabar tuščia, nieko nėra. Tuščias protas, tuščia viską. Tiesiog laisvė, ramybė ir tas didumas, kai buvai tam kosmose, žinai, va tokia erdvė. Nu, aš jaučiu iš kairės, iš dešinės, to susikibė už rankos toje. Nu va, ir dabar tiesiog regeneracija. Ir tą vaizdą prieš akis stovi ir žiūriu į tą, kas į tą erdvę, kad jinai neišliktų. Labai gerai. Laikai frontą. Ir tuo pačiu esi, žinai, dėkingas savo pačiam. Dėkingas už tą, ką tu darai. Dėkingas už tai, kad tu šviesos ieškai. Nu, čia dar reikia padėkoti, ne visi tą daro. Čia tokių kvailių maža, kas šviesos ieško. Visiems gerai ant tamsos scenarius jūt. Tai va, tu esi dėkingas savo be galo. Dėkingas tiems, kas šalia tave stovi. Mhm. Aš rankas pustelėjau. Taip nuėjo tokia buvo. Nu, va, nu, tai kaip faina. Ir svarbiausia pasitikėti savim. Ką darai? Nėra dviejonės, kad eini į šviesą. Tai va, nuostabi telepatija, nuostabi paskraidėm, dabar regeneruokis. Diskonektinsi, atsijungsi nuo visų vaizdų, grįši į savo fizinį kūną, pailsėjęs, atsiregeneravęs, pilnas energijos. 3, diskonektinsi, 2, grįžti į fizinį kūną, 1, atmerki akis.